Atrodo labai gerai pažįstame savo šalį ir žymiausias jos vietas, tačiau kiek dar yra netrastų ir akiai patrauklių vietų bei kampelių. Jau ketvirtą kartą valstybinio turizmo departamento organizuotame patraukliausios Lietuvos vietovės konkurse pretendentai rodė, kad mūsų šalyje tiek užsienio, tiek Lietuvos turistams yra ko pamatyti. Dėl Lietuvos turizmo traukos vietovės 2011 vardo šiemet varžėsi net 21 turizmo objektas. Vėjo ir vandens malūnai, turistų poreikiams pritaikyti dvarai, vandens parkai ir įspūdingi senuosius laikus menantys statiniai. Tačiau visus juos šiais metais nustelbė Rokiškio dvaro sodyba. 19 amžiaus pradžioje grafo Ignoto Tyzenhauso pastatytą dvaro sodybą sudarė parkas, įrengti tvenkiniai, zoologijos sodas. Dvarą paveldėjęs pasaulinio garso mokslininkas ornitologas Konstantinas Tyzenhausas parke įrengė gamtos tyrimų laboratoriją. Ir 19 amžiuje ir šiais laikais dvaras tebėra lankytojų traukos centras. Iš kitų turbūt išsiskiria tuo, kad yra daug autentikos išsaugota mūsų dvare. Sakysime, centriniuose rūmuose galime pamatyti išsaugotą dvaro grafų valgomąjį, kuriame yra ir baldai, ir indai, viskas kaip buvo gyvenant grafams. Mes esame taip įkūrę, kaip gyveno grafai, tokius patalpas, tai sakysime, grafo darbo kambarys, grafienės kambarys, salonas, miegamasis, o didžiuojamės taip pat ir labai gausia 19 amžiaus aukštuomenės drabužių kolekcija. Tai tokia kolekcija yra vienintelė Baltijos valstybėse. Rūmose ir pietinėje bei šiaurinėje oficinose įsikūręs Rokiškio krašto muziejus, sukaupęs unikalio medžio drožėjo Liongino Šepkaus kūrinių kolekciją. O šiuo metu Rokiškio dvaro sodyboje vyksta gausybė koncertų, parodų, edukacinių renginių, įgyvendinami įvairūs projektai. Edukacijų turime daug, edukacinių programų, ir viena iš tokių patrauklių, kuriems žmonėms labai patinka, tai sūrio kelias, taip pat įdomios edukacinės, tai medžiotojo Roko pasakojimas, kurio metu šaudoma iš lanko. Vaikams labai patinka mano proprosenilių vaikystė, kai dūminėje pirkioje mala grūdus girnomis, piestoje grūda sėmenis, pliešo plunksnas, žaidžia senovinius žaidimus. Patraukliausios Lietuvos turizmo traukos vietovės 2011 titulas Rokiškio dvarui suteiktas už puikiai įrengtą dvaro ekspoziciją, istorijos ir kultūros puoselėjimą bei jaunosios kartos švietimą.